Norėčiau pasveikinti Lietuvos rytą su pergale. Meločiau, jeigu sakyčiau, kad nieko tokio, kad mes pralaimėjom tokių skirtumų, be abejo, tai neramina. Ir visų pirma, pastangos, kurias įdėjom, ir darbas kartu, ką darėm, iš pradžių pradėjom gal šiek tiek pasyvesnės gynybos, varžovai baudė, po to bandėm agresyvinti, bandėm zoną, nepavyko persiorientuoti, taip kad vien tas faktas, kad atkovoti kamuolį puolime, jeigu varžovai paima kamuolius po baudos metimų, berods 4 šiandien paėmė. Tai po tokių rungtynių, kaip sakant, nėra ką kalbėti. Atrodo, kad Lietuvos rytas, kai žaidė aikštelį ir su Gudaičiu, ir su Gordonu, jokio priešnodžio, kaip neturėjot jiems po krepšiais, ar įmanoma kažkaip pristatyti tokią priekinę liniją? Mes džiaugdavomės, kai treneris Pačėsa žaisdavo tokia aukšta sudėtim ir lyg tai būdavo mums paranku. Bet šiandien ir tai veikia prieš mus, ypatingai tai atsiliepia atkovotose kamuoliuose. Tai stipriausias Lietuvos rytas, kokį esat šį sezoną? Aš nežinau, ar Lietuvos rytas stipriausias, bet šitose rungtynėse bent Lietkabelis turbūt buvo silpniausias, kokį esam matę, bet kaip sakant, šita vieta, kad ir labai svarbu, bet nieko nereiškia, viskas spręsis play-offuose. Dabar visos mintis į pirmą atkrintamųjų etapą. Paskutiniu metu toks silpnokas Simo gali likti žaidimas, kad šiaip neramina tokie blankokai pasirodymai? Ne, meločiau, jeigu sakyčiau, kad viskas ok. Be abejo, kažkokie, sakau, sezonas į galą turėjo, savaitę dar atgal turėjo kaklo traumą, bet darom viską, kad atgaivinti jį. Jeigu matėte, irgi rungtynio antroji pusėje daugiau leidau žaisti atsarginiam krepšininkams, kai jau buvo viskas aišku, kad nenuvargint pagrindinių ir ko geriau pasiruošti atkrintamosiu. Treneri, jūsų komanda tokia labai patyrusi, galima sakyti, daug tų patyrusių žaidėjų, kuriems metų nemažai labai įtemptas tvarkaraštis pastaruoju metu. Ar tai šiandien turėjo įtakos? Sunku pasakyti, ar tvarkaraštis turėjo. Be abejo, sezonas ilgas. Sakau, stebėm situaciją ir tikimės, kad tai neturės įtakos play-offuose. Kaip pasikeitė Lietuvos rytas nuo tada, kai Kurtinaitis atėjo į Pačėsą? Pirmas turbūt dalykas, kad jie daugiau greičiau žaidžia, tik greitų atakų daugiau. Tai nežinau, kiek šiandien pelnė, bet būna, kad jie apie 20 taškų pelno greitais taškais. Ir gal ne šiandienos rungtynėse, o kitose rungtynėse žaidžia mažesnių penketų. Daugiausia tie pasikeitimai. Nenorėčiau daugiau komentuoti, kadangi čia. Tegul ryto treneris kalba apie savo komandą.